Labs. Ryts. Suraitys. Šeštadienis. Šeštadienį pradėsim darydami gerus dalykus. Pakabuks, akinukai, parkeris ir kepuraitė. Ir trenigiuks. Vienas iki parduotuvės nuvažiuot. Tai nežinau, dabar kaip gražiai sulankstyti. Gražiai sulankstyti, taip. Taip. Tuos dedame vidurį. Taip, parkelis čia. Nereikdėti. Reikdėti po čia. Po tuo. Taip. Taip, op. Taip. Nu. Juliau, nesupyk, ant švarus ir dabar, kai ir tie laikai, kai parduotuvėse popieriniai maišai ir kai drabužių parduotuvėje perki kokius drabužius maišus, kainuoja 5 kronas, tai tiesiog į rankas pasiėmė kokią maikę kažką, tai jokių maišų nėra. Tai va tokių iš kažkur parsineši, čia lešiukšlių maišas, bet čia ne iš tos pusės, kas šiukšlių maišas ar čia šiukšlės dedu. Tiesiog noriu įpakuoti taip, kad įdėjusi įsiuntinio tą maišą būtų tvarkingai ir dulkių negautų ir taip toliau. Na va. Čia žmogui šit siuntinys? Nes žmogus man irgi įdėjo siuntinį. Todėl ir aš jam įsiusiu siuntinį. Geras gerumo, ne? Datų mokso, ne? Datų mokundas kaip, ne? O šiandien ką? Mūsiau jau nereik pasakot. Kas per dieną. Nes matot, važiuoju. Kažką va veikiu, siuntinių siunčiu. Tai reiškis laisvą dieną. Julius Beniušis. Kas ten sakė gėdą? Juliui nebuvo gėda. Padovanojo daiktą, tiksliau du daiktus, kurių jis nenaudoja. Aš jam atsidėkodams išsiunčiau tokią smulkmeną. Kaip sakant, vertė gal netokia, bet kartais nevertė ir esmė. Ar kiek daiktai kainuoja? Pačiam veiksme kartais ir visa esmė. A ne? Pažiūrim. Turėsim pilną komplektą, ko man jau ir reiks. Minimaliam darbui. Va. Ai, viso. Mediamot. GoPro kamerai. Ir mes turėsim dar seno modelio, bet belaidį rodė mikrofoną, kuris statos ant kameros, vienu žodžiu, tas blokelis. Šitą tu prisisegi kažkur prie kelnių ir įsikiši vienu žodžiu, va, mikrofoniuką. Mikrofoniuką prisisegi per apačią drabužių čia. Tik aš tiksliai nežinau, bet su šito mikrofonu jau gali padaryti ganėtinai profesionalų video. Aišku, kamera nėra profesionali, nes šits mažas daikčiuks filmuoja kelis kartus geriau negu šits. Bet šita didelė kamera niekad neužstring, ji turi labai platų objektyvą. Nu, savi pliusai, savi minusai. Tai va, labai ačiū Juliui už mikrofoną ir už GoPro media modą. Nes dabar tiksliai nežinau, kaip jis čia veikia, bet tas išsisukam
Dar parodysiu. Taip. Media mod, žinot, kam yra skirts. Nes dabar ant GoPro kameros, kaip pavyzdys, aš nusipirkau tokį mažą lemputę, kaip čia pasakyti. Ir jinai visiškai neakin. Visiškai neakin. Nepalygint su mano tais kiniškais iš viršų. Jo. Ir jis ir kompaktiškesnis žymiai. Tai va. Be media modo aš neturiu kur užsidėti ant GoPro šito dalyko. Aš neturiu kur įsikišti papildomą mikrofoną, kurį nusipirkau irgi. Dar tik laukiu kačiuko vadinamo Dead Cat'o, kuris nuo vėjo apsaugos. Tai va. Ir mikrofonas irgi nesikiš originaliai. Tu turi pirkti papildomą priedą, kuriame yra USB-C jungtis, mikrofono jungtis ir HDMI jungtis. Tai va. Čia įsikiši tada tu mikrofoną ir tu jau turi išorinį mikrofoną. Kaip šitą nusijom? Šito nežinau. Ką nenulaužti? Ar pasižiūrėti? YouTube ir visagalis. Laikai taip. Kaip čia pasakyti? Šitoj pozicijai, ne? Ir traukia į viršų. Nes fiksatorius, ar matos ar ne, palaukit prie balto. Atrodo, va, taip, matot. Ir jeigu, ne, netgi taip, va, taip gaunas, kad užsifiksuoja. Tai va. Tada ką mes darom? Šitas durelės nuimam, nes į media modą yra jungtis čia. O, šitos reikia užnengti. Taip. Pam. Nu kaip ir. Taip. Mes turim media modą. Tada mes ką padarom? Lembački. Atlenkiam laikiklius. Tai va. Ant media modo aš jau turiu galimybę užsidėti prožektoriuką viršui. Čia įsikišti mikrofoną. Taip. Aišku, tas toks. O. Nestoviu baisiai tiesiai. Mes dar kažką čia pagalvosim. Prožektoriukas čia. O čia turiu tokį įsigijęs irgi šulanzį. Čia užsidėt kamerą. Užsidėt. Ir jis ir su magnetu. Ir tiesiog magnetas pupt. Ir pasuki. Ai, mygtuks nesipaužiu. Palauk. Va. Pasuki. Viskas. Tu turi tuos laikiklius ant kažkokio kitokio stovo, ar ant peties, ar ant kažkokio kitokio stovo, ar ant lango. Paspaudi mygtuką. Lembački. Bamt. Viskas, nusėmė į kamerą. Tai šis labai patogus dalykas. Tai va. 10 minučių. Ir turim tai, ką turim, matot. Vienintelis minusas, kad to medijo modo kištuko mikrofonui nėra šone. Tai jis ir iš galo. Tai toks. Būtų šone, tada tiesiai į mane būtų vėl kitaip, ne? Bet šiaip neblogai. Toks va. Kur palyginti? Pats matot, toks. Ar toks? Ką? Katra kokybė geriau? Nežinau, matysim. Tai va. Ačiū visiems prisidėjusiem. Ir jo. Ačiū visiems prisidėjusiem. Du žmonės prisidėjo iš tikrųjų. Nu, ne taip ir daug. Nu, vis tiek kažkas prisidėjo. O man gėda buvo. Tai va.
Mikrofoną išbandysiu vėliau, nes kiek suprantu, čia reik pasikrauti, reik pažiūrėti vis kaip jis veik. O GoPro mano išbandyta. Šaldytuvė sėdat. A karštai. Kas ir jums, kad tokie keisti esat? Kū. Užtek žaidimų su kamerą. Buvo parduotuviai. Sakiau, kepsiu naminės picos. Bet iš naminės picos gausis tik tas, kad pats viską susidėsi ir pats išsikepsi. O daugiau nieko kaip į naminę nesigaus. Nu, apart to, ką viskas namuose darom. Gal net vaikai padės. Reik viskas susiruošti, dėti ant stalo, susipakuoti. Vaikus pasikviesti, kad viską užbarstytų, ingredientus. Ir pašaut reiks. Pus dviejų. Sai grįžt trečių po 3:15. Nu, pažiūrėsim. Čia jau taps tradicija mūsų, o ne? Kiekvieną šeštadienį bus video toks apie maisto gaminimą labiau, o ne? Šeiminiškas. Nu, tokia ir savaitgalį. O kadangi aš filmuoju realybę, pas mane nėra kažkokių įmantrių kelionių ar dar kažkokių vaizdų, tai pas man tiesiog į gyvenimus. Į kai kuriam patink tai pažiūrėti, nes mes visi kažką žiūrim, ane? Kaip jums mano lailek receptas? Tiesiog dėdė viskas. Dėdė tą, ką esi valgęs pizzerijoje. Biški meselės, biški surėlė, kečupo, pipirų, biški daržovių, viskas. Ir aš sėdėsiu šalia. Įjungiu. Rekomenduoju 250 laipsnių, bet ta orkaitė, jeigu 200 pastatyk, jau svilins greit. Tai geriau pobiški, bet kad būtų tvarkingai. Nes paskui koks paplotėlis išsipūs arba sūris išsilydys, paplotėlis neiškeps, sūris perdegstas. Geriau po truputį išils ir prasikeps. O aš pasidėsiu čia. Geriau 15-20 minučių praleis prie kuchnės. Prie kuchnės, na, žinot kas į kuchnę. Aukštaičiai, nežinot jis nieko. Geriau pasidėsiu čia. Seilį pilną burną venso. Be 15:03. Pats tas. Nu, bus neblogai. Kažkas naujo. Dab galvoju, ar esu iš vis pica daręs. Esu daręs su savo didžiaja mergaitė Norvegijoje, kai gyvenam. O daugiau dab galvoju, ką pats grinai kepęs pica. Nemusiau. Bet visą laik būn pirmi kartai.
bus skani. O jeigu nebus skani? Iširdės už tai ir daryti. 20 minučių džiaugsmo. Ir gerai, kad nedėjau daugiau gazo, nes būtų tikrai sudėgę. Dab mėselė yra apskrūdus, o paplotėlis toks traškus, neperkepęs. Nu, reik žiūrėt pjaustyt ir bandyt kaštavot. Žinot, ką reiškia kaštavot? Nu. O, vau. Nesitikėjai? Ne. Matai. Atrodo labai skaniai. Sakiau, matėt, ne, čia buvau padėjęs kamerą, aš tikėjus, kad ten įeisi, vis turėjo pamatyti reakciją, bet aha. Matėt, kiek žmogai reikia šypsanai kiausų. Nuskambės negražiai, bet daug paėsti yra nelaiminga. O pavalgant išėjimą. Nu, buvo skaniai. Vėl skuru. Nuskurikės vėl, bet jau, na, bedarom tu jauko. Banat sek skaniai buvo. Bet sek daugiau nekartuot. Čia man įsižeist reiką, kaip aš nežinau. Bet kai kepiau, tada pirato akį sakau, a geriau už pirato akį. Nes tada, jeigu nebūčiau iškepęs tų bekono, tų šuodinių, tai Donat sak, aš nebūčiau net valgius. Nes ta pirato akis, dabar jau kaip pavalgėsim, taip. Jeigu būtum pakėlęs duoną, varvėjo taukai. Nu. Graikas skrandžiai nėra jautrus. Nu tai va, ką. Varau apsitvarkyti. Reikia eiti stalo sutvarkyti, nes žmona jau netvarkys tikrai. Ir reikia eiti. Da, klausiams, ką sakėt, per kiek laiko sumontuoji video. Tai va šitą video... Reikėjo paplušėti sumontuoti, nes labai daug kadrų ir ypač daug kadrų su tom dviem kameram. Tai šitas video užtrunk laiko sumontuoti. Gero visiems, jo, likusio vakarą, jeigu vakarį žiūrite ir susitiksim greit. Jo, rimtai, neužilgo kalėdas, jau gruodis pasiimis. Iki.